Čiaš. Čia Rimas operatorius. Galėsit jam pamojuoti ir panašiai. Artimieji, kas būsite, pristatykite. Čia aš Gabrielis. Jūs artimieji Audriaus. Taip, žmona. Ko palinkėsit, mamytė gal? Žmonytė linkėsit. Žmonytė palinkėsit. Šuolio. Šuolio, o jūs ko palinkėsit? Taip pat gero šuolio. Adrenalino dar? Adrenalino. Labai didelai. Bet ko geriau išsirėsit? Patiko? Žiauriai patiko. Ar pavačiu pridėlę? Kam padėkosiu šuolį? Instruktoriai. Ir žmonai nupirko dovaną tokią. Aišku. O šeimos nariam? Šeimos nariams. Linkėjimai. Ir tiek. Žiauriai.